Ankstesnėse serijose. Pagaliau pakliuvai. Ką jis jums padarė? Tai aš jam padariau, aš jam langą išlaužiu. Man irgi patinka, kad pasirojo metu mums vis neišeina. Elena, tu man labai labai patinki. Aš labai įsiprašau, daugiau niekada taip nepasikartos. Kai tu išvežavai komandiruotę, viskas spėjo. Ir tave oro uostą nuvežė. Ir pas mane į ligoninę užsuko. Ką? Tai čia Agnė yra tie tavo svarbus klientai, dėl kurių negalėjai manęs į oro uostą nuvežti. Netikėk už jų. Aš prašau tavęs. Aš mėsiu Ievą. Aš tave myliu! Neišėjo. Kaip matai. Ką nors apie tai žinojai? Ne. Nors tiesą sakant, jis sakė man prieš kelias dienas. Bet aš pasakiau, kad myliu tave. Nežinau, ką jis prisigalvojo. Nesiteisink. Tu nekalta. Jis irgi nekaltas. Širdžiai neįsakysi. Nieko čia nuostabaus. Einu, parvešiu jį namo. O tai Ieva išpratės. Supratau. O ko tu tikėjais? Aš viską Karoliui pasakysiu. Ir sakyk, pasielgsi taip, koks ir esi. Varguolis. Ne pats ėdi, ne kitam duodi. Ką tu čia šneki dabar, ką? Prieš akimirką pati dar kartą po manim palindėjo dabar čia. Ką čia viską reiškia, ką? Aš jam atkeršiu. Saldžiai. Ką tu atkeršiai? Ką tu atkeršiai? Atkeršiu, nematai čia. Tu aš tau atkeršysiu. Atkeršiai? Už ką, ką? Aš vis tiek už jį geresnis. Tu geresnis. Kuom tu geresnis? Su manim tu baigi? Tikrai? To nesumeluosi? Kažkur girdėta? Ką? Reikėjo turbūt man į aktorinį stoti. Kepsi!
Kas nors atidarys tas duris ar ne? Nu tuoj! Tuoj atidarysiu. Labas rytas, aš pas Godą. Labas rytas, pas Godą, jo? Tai užeikit, prašau. Galiu, ačiū. Goda, čia Robertas. Kas nors atsitiko? Jo, negerai, aš negaliu dabar. Tai gal aš nelaiku? Laiku, tuoj. Palaukt reikia. Čia jau kažkas iš po vakar? Ne. Grožio laikas. Tu nieko netvarkyk, ateis šeimininkė vakare. Viskas. Ai, taigi nesu aš tokia išlepinta. Sutvarkysiu. Ups. Kalbėjai su Karoliu? Ką ten kalbėsi? Sėdi tyliai, žiūri į vieną tašką. Tik aš jau nesupratau, ar gėdinasi, ar dar kažkas. Šodžiu, jam reikės susitvarkyti su savo jausmais. Tai kur tu taip ilgai buvai? Ai, iš vieno banko į kitą. Po to į trečią. Tie reikalai dėl tos Argentinos fabriko. Ačiū. Už ką? Už tavo supratingumą dėl Karolio. Jeigu ne tu, tai vėl visą karuselį būtų iš naujo įsisukus. Nebūtų. Matai, Agne, kai niekas nieko niekam nemeluoja, tai nieko blogo ir neatsitinka. Aš myliu tave. O galima dar vieną dalyką atvirai pasakyti? Tu apie ką? O mes galim jį sandėliuką išnešti. Jį sandėliuką? Apsaugok išpėti. Čia mano senelio, mano prosenelio paglikimas. Agnė, jis visus namus saugo. Gerai, Remi. Gal dar pagalvos. Ką pagalvot? Gal bent jau kitą vietą, kur netaip gerai matysit. Agnutį, jis čia stovi, aš nebeatsimenu nuo kada. Manęs dar gyvo nebuvo. Gerai. Neperkalbėsiu. Jok darė. Pietausi? Gerai, nebent tik greitai. Greitai, ką nors užkasiu. Dar reikia į vieną banką nuvažiuoti. Banką. Gerai. Nesikalbėsi, jau? Gerai.
Mylėjotės, kol manęs nebuvo? O prieš tai? Ne. Tada viskas gerai? Manai? Karoli, čia yra tik susižavėjimas. Ir mes kartu visą tai išgyvensim, ištversim, mes kartu. Aš tave labai labai myliu ir aš tavęs niekada, niekada nepalikčiau. Viskas. Lėkiu. Iki vakaro. Iki. O tu... Tu laimą gali saugoti ir... garažą. Arba sandėliukė. Susitarsim. Tu toks geras. Man tikrai gaila, kad taip išėjo vakar. Jo, labai buvo baisu, žinai, tas taksistas tikrai galėjo mane užmušti. Jis taip užsimojo, taip... Siaubas. Beje, gal tu nori prisiblaškyti, aš šiandien turiu verslo, tiksliau, susitikimą su verslo partneriais golfo lauke ir prisijungsiu. Tai, kad aš nemoku žaisti. Nieko tokio pamokysiu, labai smagu. Ne, aš nemanau, kad man išėjai. Išmoksi, jis išmok ir tu išmoksi. Aš noriu nuimti, gerai, jau manu, man užteks, užteks. Bet Robert, kino aš, bet nepasidažius, kaip aš dabar, nu, dabar baisi. Ne, labai. Aš dabar baisi. Tu dabar, tiksliau, visada esi nuostabi. Tikrai. Pasimatysim vakare, ne? Beje, vitaminai odai, labai gerai, ne? Labai diena. Aš norėčiau skubiai sužinoti kažkokių tai restauratorių numerių. Taip. Taip. Su medžiu būtų gerai. Taip. Gerai.
Labą dieną. Labą dieną. Aš labai norėčiau, gal jūs paklausti, ar jūs pritaisot kažkaip senas dalis, ta prasme medinės, nulūžusias. Puiku. Ai, o jūs į vietą nevažiuojat? Aha. Bet aš sumokėčiau. Ne, aš labai brangiai sumokėčiau. Jūs... Gerai, jūs galit ryt. Ne, man netinka po ryt, man reikia ryt. Aš apmokėsiu kūrą, viskas gerai. Gerai, aš tuoj atsiųsiu jums adresą. Ačiū labai. Viso gero. Пипец. Gražiai labai atrodai. Gal tik taip ir šviesiai kažkiek? Tai kad aš nežinau, ką apsirengt, nieko nesakėjai man. Lauk, imk. Vienas, du, trys, šok. Viskas, nes jau čia surprizas. Kaip? Supratau. Nu va, matai, čiotkai nepalenktyniausiam romantiškai. Bet tai, kad aš Martynai nemoku. Einam, 3 valandom gavau. Nemokamai, kuponas, plytinės kartodromas, ką tu, akcija buvo. Keliom? Einam, 3 valandom, einam. Aš galvau, bet mes į kokį Bernardinų sodą nueisim. Ne, baigsiu, prie sodas, va čia tai reikalai. Nežinau, Martynai, žinok, man tikrai, žinok, ne... Pasėdėk, palauk, aš tu ateisiu. Taip, ramiai, stebim mane ir Raidės forma stovėsime. Mhm. Keliukai sulenkti, rankos ištiestos, taip? Eik, tu man tikrai neišeis. Atsipilaiduojam ir stebim mane. Žiūrėk. Tada susikoncentruojam į kamaliuką. Pažiūrim į kamaliuką, į taikinį, vėliavėlę, į kamaliuką. Ir galėt kartuoti. Taip. Tada po truputį užsimuojam visų kūnų. Bus kreivas vėjas pietinės. O ko, iš kur jūs žinot? Ramiai, čia provokacija. Stebim profesio... Nala. Eik. Tu savo kaip gražiai. O dabar savarankiškai. Kaip rodžiu, taip? Taip. Keliukai sulenkti, a formą. Taip. Taip. Na? Taip, ramiai kvepuoja ir tada staigiai užsimoja. Ir. Aha. Tu kur? Tai net nenumušiu to kamuoliuko, va. O kas tau yra? Kas buvo? Kas tau kitų čia? Nieko. Tiesiog, Martynai, žinok, man nepatinka. Baig, tu supranti, tu šitą... Į sienas tas nesidaužyk į tvorelės ir viskas, tu lėčiau važiuok. Nu, aš ne lenktyninkė, Martynai, tikrai, žinok. Bet tai 2 valandos dar liko, nu, tai supranti, prarasim pinigus. Nu, tai eik ir važiuok. Rimtai? Važiuok, aš palauksiu. Nu, ačiū, žinok, man tai kartinga jėga. Tai tu čia apsidaryk, tu pasibūk čia apylinkės, aš tuoj, gerai? Goda, tu tikrai nežaisi? Tai, kad aš labai pavojinga, geriau vandens atsigersiu, pusėdėsiu. O tai kur Sandra? Ha? Juk žodėjo, ateitų Sandra. Sandra?
От аж дурнялю. Таки айшку, как я стурю, баба, и шкар турею супрест. А, Юстас, сусирбо, температура покила, ты лико на меч, знай, вайкай. Швентас рейкалас. Lop back.